Tai žodžiu, oficiali diagnozija mano kairiojo peties atlikus MRT analizę. Turiu atsakymą, paskaitysiu, bet turbūt supras tik tais medikai. Tai taip, tyrimo medicininio vaizdo aprašas. Nežymi M. supraspinatus tendinozė, M. biceps brachial ilgosios galvos sausgyslė įprastoje vietoje neplyšusi. That's good. Sąnarinė lūpa degeneruota dorzolinėje dalyje tarp 9 ir 11 valandų. Parabilinių cistų nėra. Nežymi akromioklavikulinio sąnario artrozė. Susidarė nedideli akrominio osteofitai. Akromionas lateraliai pakrypęs žemyn. Subakromialinis tarpas apytiksliai 5 mm, norma daugiau negu 7 mm. Nežymus subdeltinis, subakromialinis ir subkorakoidinis bursitas. Tokį išvadą. Žodžiu, sausgyslės atrodo ar uždegimas, ar kaip čia nais man treneriukas rašė. Na ir plus yra pas mane atauga, kuri ir trukdo irgi judėti laisviau rankai, bet čia reikia tik tai operuoti, bet tas nėra būtina, bet kokiu atveju tai yra jau toks, koks aš gimiau. Tai žodžiu, sausgyslės uždegimas, liaudiškai tariant, ir tepalinis maišelis, kuris irgi trina ir jam irgi yra uždegimas. Tai dabar davė treneriukas tokį pratimuką įdomų. Turiu iškeltą į ranką ir laikyti kem 5 sekundės. 5 serijos po kem 5 sekundės. Ir žodžiu, ranka turi drebėti. Tai čia pratimai prieš tą uždegiminį sausgyslės dalyką, kad realiai numalšinti tą uždegimą. Na, žinoma, kaip tėvė mūsų visi tempimo pratimai, čia jau būtinybė, ypatingai krūtinės lasta, kuri pas mane labai susiaurėjus, susitraukus, užspazmavus, tiek ir nuo baidarės, tiek ir nuo dviračio. Žodžiu, reikia mane atitiesinti. Šiandien dar pasiėmiau siuntinuką, naujai powerbanką, tas Xiaomi 20 000 mAh, double crownas. Su juo galėsiu užkrauti maką. Taip pat čia atėjo ir įtampos keitiklis. Daug kas klausė, kodėl tokį silpną ėmiau. Čia nais jisai rašo, kad yra 100, 150, maksimum 200 W pakeičia, bet pavyzdžiui, šitas laptopas yra tik 42 W. Obolys MacBook Pro yra 72 W, kažkas tokio. Ir dar čia yra USB, galima kažką kišti krautis. Tai man, aš net iš dalies net neviršysiu 100 W, nes kas bus galingiausia jungiama į šitą aparačiuką, tai va kompiuteris, ką žinau, powerbankai, kameros, dronas. Nu, ta prasme, jo, jeigu aš norėčiau kokį čiainiką užsikaisti, tai būtų problema turbūt. Šiaip galim dabar nueiti ir protestuoti. Ką čia rašo? Outputas 19 W, 2,37 Ampero. Nu tai jo, čia ir gaunas kažkas virš 40. Nu jo, kažkas panašaus. Nu, obolys biški bus galingesnis, bet principas tas, kad nieks neviršys 100 W. Tai varom, išbandom. Jo, žodžiu, geriau dabar prasitestuoti negu kelionėje. Ką, this is it. Jeigu užsidegs lemputė, tai vadinasi veikia. Neužsidega. Neužsidega. Ne, nerodo, kad krautų. Nerodo. Prikurkė viskas ok.
kurkė neveikia. O jeigu ta? Ne, jokių gyvybės ženklų. Ok, test 2 arba 3, nežinau kaip įvardinti. Turiu šią tokią sistemėlę. Turiu power banką, kuris gali atiduoti iki 21 W. Nusistačiau 12 W. Laidas ir turiu tokią dėžutę, į kurį įeina DC, o jo išeina mašininis tas lizdas. Įkišau pakrovėją šito drono, veikia. Atidavinėjau dabar 12 voltų, tiek kiek ir turėtų mašiną atidavinėti. Viskas ok, tai vadinasi šitas nesugedo. Ok, dabar pakeičiam sistemą. Ir vietoj šito pabandom su legendinė inverterį. Taip. O! Buvau užsidegus trumpai žalia ir dabar pradėjau 12 voltų mirksėti. Matomai jam reikia daugiau negu 12. Jo. Gerai, pakeičiam tada iš 12 į 16. Gerai, 16. Čia ką jisai perdėgė. Nesinoriu sugadinti gero daikto. Atidavinėja 16. Čia žalia su mikro raudonu pabliksėjimu. Nu ką žinau, tai vadinasi veikia daiktas. Bet jam reikia daugiau negu 12. Čia atsakymai du turbūt. Arba jam neužtenka prikurti tos 12, kuris atiduoda. Grubiai, arba tiesiog prikurkė neveikia. Nunešiu inverterį pas brolį mašiną, normaliai, įsikišo, žalia lemputė užsidegė, jokių problemų. Senelio, jokių problemų. Nu, tai žodžiu, gerai, vienas dalykas veikia. Ir labai nusivyliau idealu. Tai žodžio idealas pareiškia, kad kompiuteris ateis sausio 27 dieną. Tai yra už 11 dienų. Kompiuteris buvo užsakytas gruodžio 8 dieną. Tai kiek čia mėnesis ir 2-3 savaitės, kažkas tai tokio. Žiauru. Idealui gėda toksai pristatymas. Gero žodžio kol kas negaliu pasakyti apie idealą. Tai iš dalies turėsiu 2 savaitės išmokti Final Cut'ą. Nu, kažką išmoksiu, basic man ir pradžiai bus neblogai, nes vis tiek Čilėje turėsiu karantinuotis 7 dienas, tada pasidaryti COVID testą ir tada jeigu neigiamas, galiu kaip eiti ir laisvę arba 10 dienų prabūti. Nu tai va, per tą laiką susidėliosiu tikslesnį Čilės planą, nuo kur pradedu keliauti, kaip keliauti ir tuo pačiu va, išmoksiu biškai su Final Cut'u padirbti. Nes dabar kol kas Čilės, tai turiu planą ugnikalnių, yra sąrašas, bet nuo kurio pradėsiu, nuo kur pradėsiu gal tiesiog haikinti, net nei kurį pirmą ugnikalnį kopti, tai manau nuspręsiu Čilėje, kai jau atsidursiu kambariukį kažkokiam. Dabar žiūrėjau bilietus, tai žinoma, skrendant iš Vilniaus pro Frankfurtą, kai kur pro Prancūziją, į Santiago, tai biletai pigesni, tarp 700-800 €. Jeigu skrentant į Porto Montą, kur aš ir noriu apsistoti kaip savo pagrindinę bazę, tai brangesni biletai 900-1000, bet irgi gali rasti už 700, bet tiesiog reikia truputį anksčiau skristi, bet aš biškį bijau rizikuoti anksčiau skristi, dar noriu truputį savo laiko pasilikti čionais Lietuvoje. Tai realiai tikrai galima, jeigu pavyzdžiui jūs netrukdytų, turėtumėt visiškai laisvą grafiką, tai galima šiuo metu net rasti
už poro savaičių bilietų po 700 eurų pirmyn atgal į Čilę. Nu ir iš kelionės sąrašo po truputį pilnėja, ką jau čia turiu. Powerbankas, tas adapteris jau turiu. Turiu GoPro baterijas abiejų. Dar laikiklių reikia pasidomėti, bet gal pasiskolinsiu iš kokio draugelio. Žodžiu, po truputį gerėja. Rytoj gal reikės tiesiog prisėsti prie viso sąrašo ir visus daiktus išsireikiuot ant stalo. Susidėt, ką turiu, ko neturiu. Susibraukit žalią, raudoną. Ir tada bus visiškai aišku, ko turiu, ką reikėtų atsinaujinti. Kitas dalykas, ką mes dar aptarinėjom su Darmi vakar, kai, nu, šnekėjom apie tą aprangą ir panašiai. Sako, gal būtų visai variantas, tarkim, arba iš visos sumos, arba iš tam konkrečios sumos, kiek tu surinktum iš tos parduotos aprangos, sugalvotum kažką tokio crazy, tarkim, ten surinki biudžetą ir kad ir, tarkim, ten virš ugnikalnio praskrendis su sraigtasparniu ar dar kažko, nu kažką tokio įsimintino, crazy, įdomaus, ar tai ten šuolį parašiutą, ar dar kažką, nu kad ir tau pačiam fainai būtų, ir tau auditorijai būtų fainai. Pagalvau, visai why not, ir gal net sugalvoti ir priimti tas pačias kažkokias panašias taisyklės, kaip buvo, pavyzdžiui, dviračio aplink Skandinaviją. Va šitoj kelioniai. Kad, tarkim, irgi auditorijai duoti, nubalsuoti tarp kokių 3 ar 4 tokių crazy dalykų, kurį norėtų auditorija pamatyti, tarkim, surinkus kažkokį biudžetą iš aprangos, kurią mes pardavinėsim su Darium, tą vardinę ir tą čilės tematiką. Tai va, galbūt toks irgi visai interesting bonusinis projektas prie bendros kelionės, kad daugiau įtraukti auditoriją, kad duoti jums kažką nuspręs, daugiau tų pamatyti kelionį crazy dalykų. Jo, tai tiek naujienų ir gal rytoj reikės jau traukti pačiūžas, nes jau mačiau, visi čia žinėjo, aš čia nais su inverteriais žaidžiu namuose, kaip koks durnelis, kol kiti ledo ritulį mušinėja, reikės ir man savo lasdas pasiimti, galėsim kažką pamušinėti. Tai gerams vakaro, ačiū už palaikymą. Bum, čilę padarysim. Gerai, reik tik dabar. Bilietai, draudimai, transportas. Visa kita jau bus kaip nors. Čiau.